Kur gimėte ir užaugote, kokia buvo jūsų šeima? Gimiau Bulvinių kaime. Onuškio Valsčius, Trakų apskritis. Tėvų namai buvo visai netoli. Mes vaikai saugdami žaidėm kartu, karves ganėm kartu. Ir nepamatėm, kaip priejo tą vaikystį. Bet greitai atėjo tas laikas, kada sutrukdė raudonas bolševikas. Tai buvo 41 metai, kada į Lietuvą įsibrovė raudonas rusas. Daug giminaičių papuolė į tremtį, į kalinimus, kuriem buvo išardytos šeimos, atskirti tėvai nuo vaikų, ypač tėvai buvo suimti į atskirus vagonus ir ištremti kažkur tai į Sibiro platybes. Kokie pirmieji įvykiai palietė jūs? Mums teko kitas etapas. 48 metais per didžiąją tremtį, vadinamą pavasaris, papuolim ir mūsų šeima. Išvežė mus į Krasnojarsko kraštą, pietinį rajoną. Tuom buvo ir gal kiek lengviau, kad buvo jau galimybė kažkokia tai žaluma pasinaudoti arba miškų gėrybėmis, grybai, uogos. Kaip jūs sutiko vietiniai žmonės? Vietiniai žmonės sutiko nevienodai. Vieniem pasirodė, kad banditai, o kiti priėmė ir nuoširdžiai gailėdami. Nes mūsų vietinių rusų buvo irgi tokių likimų. Ar susisiekdavot su giminaičiais iš Lietuvos, kai buvote tremtyje? Tremtyje būdami neturėjome jokių ryšių iš Lietuvos. Kada ir kaip baigėsi jūsų tremtis? Po Stalino mirties. Ir mes pajutom kaip laisvę. Nebereikėjo kas mėnesį registruotis, kad tu dar nepabėgai. Ir gavus pažymą, kad gali grįžti į bet kokią šalį, tik tai ne į Lietuvą. Koks buvo jūsų šeimos likimas? Po to mes greitai išvykom iš tos šalies. Grįžus į Lietuvą, nežinojom, kur prisiglausti, nes kas galėjo, bijojo, o kiti neturėjo irgi sąlygų, nes jau buvo kolūkiai, buvo kita jų tvarka. Apsigyvenom Lentvaryje, žinodami, kad čia reikalinga darbo jėga. Buvo kilimų fabrikas, kaitros gamykla. Direktoriai, ieškodami darbininkų, laisvai priimdinėdavo tremtinius, kalinius, nes buvo dori darbingi žmonės. Ką turėtume daryti, kad nepamirštume šių įvykių? Platinti, aiškinti, rašyti,
kad visi skaitytų, visi girdėtų, matytų, kad teko pernešti Lietuvos gyventojams. Ką norėtumėte pasakyti, ko palinkėti dabartiniam jaunimui? Kad nesikartotum. Ką teko matyti mums, kad mūsų jaunimui to netektų.